Sveiki, aš esu Jūratė Bitinaitė. Šiandien kalbame apie mano neseniai išleistą knygą Pasaulis tavo širdyje. Šiandien esu ten, kur esu, todėl kad kai labai bijojau, žengiau priekį ir nestovėjau vietoje. Todėl kad labai daug keliavau ir visus savo papildomus turimus pinigėlius investuodavau į keliones, o ne į daiktus. Todėl kad niekada nenustojau mokytis. Savimi išmoksi būti tik priėmęs autentišką save, o tai reiškia su visomis silpnybėmis, klaidomis, ne tik su savo stipriaja puse, kurios tikisi ir kurios iš tavęs reikalauja visuomenė, bei kitų suformuoti lūkesčiai. Sunkiausias išgyvenimas žmogui einančiam per perversmų laikotarpį, tai yra tikėjimas savimi, tačiau man sunkiausias išgyvenimas tapo nežinojimas, iš ko gyvensiu, todėl kad labai ženkliai keitėsi finansinė padėtis ir situacija. Tad atrasti jėgų naujai pradėti karjeros kelią ir gyventi vedina iš širdies balso tikrai nėra lengva, klaidos tikrai yra neatsiejama kūrybos dalis, todėl kad iš klaidų mokomės ir tai mums suteikia patirtį, išgyvenimus bei pamokas. Pirmasis patarimas – tai peržvelgti visą sukauptą išmintį ir patirtį ir suvokti, kad tai iš tikrųjų buvo labai vertinga pamoka. Antrasis patarimas – tikrai nesižvalgyti praeitį ir nesigailėti to, kas įvyko, dėl to, kad dėl to šiandien esate, ko esate. Trečiasis patarimas – gebėti tuo dalintis ir priimti tai, kas su mumis vyksta. Visi mes esame žmonės, o klysti tikrai yra žmogiška.